Sveiki, brangūs klausytojai ir žiūrovai, džiaugiamės, kad jūs vėl prie mūsų prisijungėte. Žvelkime gilyn į Bibliją, tolimesnio tyrinėjimo tema – pažado vaikai. Pradėkime nuo Biblijos eilutės, tai būtų Mato 28:20. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Taigi, kokį pažadą Viešpats išsakė Abraomui ir kaip šis pažadas yra susietas su mumis? Jo, tu paskaitėjai mūsų Viešpaties Jėzaus žodžius, kai Jėzus davė įgaliojimą savo mokiniams, tai jis pažadėjo, kad su jais bus iki pasaulio pabaigos. Ir šitas pažadas jis galioja mums, nes Kristus yra su savo bažnyčia, su savo vaikais, su savo žmonėmis. Ir dabar, kadangi mes tyrinėjom Senąjį testamentą ir kalbam apie pažadą, kurį Dievas davė Abraomui, tai tavo klausimas ir yra susietas su tuo, ką Viešpats pasakė Abraomui, nes šiuo atveju reikėtų paskaityti pradžios 15 skyrių pirmą eilutę. Ar galiu, vyrai? Taip, Algimantai. Po šį įvykio Abraomas matė regėjimą ir pasigirdo Viešpaties žodis. Jis tarė, nebijok, Abraomai, aš tavo skydas. Tavo atpildas bus labai didelis. Kodėl Dievas drąsino Abraomą? Jam kažko tai bijot reikėjo? Čia Algimantas paskaitė tas eilutes po šių įvykių. Tai reiškia, mums reikia paskaityti, kas yra užrašyta pradžios knygos 14 skyriuje. O 14 skyriuje yra aprašyta apie tai, kad kai priešai, kai tie žmonės, kurie susibūrė, kad plėšikautų, nusiaubė apylinkes, tai jie paėmė į nelaisvę ir Lotą, tai yra Abraomo sūnėną. Ir tada Abraomas subūrė karių būrį ir keliavo, kad galėtų išvaduoti Lotą iš priešų rankų. Ir kai Abraomas laimėjo pergalę, tai jis tada Melchizedekui jis davė 10 dalį, pripažindamas, kad Dievas davė jam šią pergalę. Bet kadangi tai buvo tos apylinkės, tokios neramus laikas ir tos priešiškos kariuomenės arba priešiški karaliai galėjo susiburti prieš Abraomą, tai Abraomui buvo pagrindas bijoti tų genčių. Čia galbūt viena iš priežasčių, kodėl Dievas ir pasakė, nebijok. Nes tokiu būdu Abraomas puikiai žinojo, kad jis turi pasirūpinti savo artimųjų apsaugą. O Dievas jam užtikrino, kad jis apsaugos jį. Čia Dievas pasivadino save Abraomo skydu. Gal galėtum plačiau tai pakomentuoti? Na, tai Dievas sustiprino šitą mintį, nebijok. Ir toliau jis nurodė ne į tas išorinės grėsmės, kaip ir dabar žmonės mato tas išorinės grėsmės ir masto apie tai, ir tada tą baimę aplanko žmonės. Ir sunku žmonėms kovoti su tuo baimės jausmu. Bet čia yra pasakyta, Dievas sustiprino, Abraomai, aš tavo skydas. Tai yra, jeigu Dievas yra skydas, tai klausimas, kokie priešo ginklai gali prasiskverti pro šį skydą. Tai yra, kokios strėlės gali pramušti šį skydą. Ir kadangi Viešpats kalbėjo metaforą, jis išsakė šitą metaforą, jis parodė, jis priminė, kad yra tas, kuris pasiruošęs visose aplinkybėse jį saugot nuo priešų užpuldinėjimo. O klausimas, kaip Dievas apsaugoja, ir klausimas, ar šita apsauga yra susieta ir su mumis, ar Dievas saugoja savo žmonės. Tai aš sakyčiau, kad pagal šį Dievo pažadą, Dievui brangus kiekvienas jo žmogus. Ir Dievas tikrai elgiasi unikaliai su kiekvienu savo vaiku. O Abraomas šiaip, gali pasižiūrėti iš Abraomo gyvenimo, kad Abraomas įvairiose aplinkybėse iš tikrųjų parodydavo tą ir baimės jausmą. Nes prisiminkai vienoj vietoj, ten pradžios 20 skyriui parašyta, 11 eilutėj, kad toje apylinkėje jis Sarą pavadino savo seserim, nes bijojo, kad jo niekas nenužudytų iš tos vietovės gyventojų. Ir jis dėl to taip pasakė, aš pamaniau,
kad šioje vietoje visiškai nėra Dievo baimės ir jie mane užmuš dėl mano žmonos. Todėl matom, kad taip, tas žmogiškas faktorius, ta baimė, ji yra. Gerai, paėmė kaip Abromo kaip pavyzdį, o galėtum daugiau pavyzdžių iš Biblijos paimti, kur, kaip elgės Dievo žmonės atsidūrė pavojuje? Prisimink Dovydą, psalmėse parašyta, yra nemažai jo išreikštų minčių, kur jis labai aiškiai pasako, kaip atsidūręs tose įvairiose aplinkybėse, kurios buvo susietos su grėsme jo gyvybei. Kaip jis, ką jis jausdavo, ką išgyvendavo. Ir kad ir 55 psalmė nuo 4 eilutės. Jis sako, šiurpas ima nuo priešo riksmų, nuo nedorelių šauksmų. Jie neša man piktą, įnirtingai mane puldinėja, dreba man širdis krūtinėje, mirties baimė slegia mane. Baimė ir šiurpas mane purto, esu siaubo priblokštas. Mhm. Algimantai, turi ką pridurti? Jo, jeigu eitumėm į Naują Testamentą, aišku, neliestumėm tos istorijos, kur aprašyta, kad dėl žydų baimės jie visi buvo užsirakinę ir laukė, kas čia bus toliau ir tuo metu ateina Jėzus. Mes imtumėm galbūt tolimiau apaštalų darbų 9 skyriui nuo 26-27 eilutės, kur parašyta Saulius nuvyko į Jeruzalę ir mėgino prisidėti prie mokinių, tačiau visi jo baidėsi netikėdami jį esant mokinį, tik Barnabas jį priglaudė. Taigi, krikščionių bažnyčia susidarė su problema ir nežino, ką daryti su Pauliumi, kuris ką tik buvo jų persikėtojas. Priimti jį, tikėti jo, nepriimti, netikėti. Mhm. O kaip mes turėtumėm melgti su žmogum, kuris atrodo visiškas ten, nežinau, nu, gal niekšas, sunkiai pasakyta taip kietai, bet jis ateina ir sako, aš pasikeičiau savo gyvenimą, aš atradau Jėzų. Kaip mums būtų natūralu priimti? Čia panašiai, kaip visai neseniai klausiausi diskusijos apie tai, ar gali būti krikščionis, kuris yra homoseksualus, ar vyriško, arba moteriškos, ta prasme, krypties. Ir sako, tai jis krikščionis ar ne, tai jis gali būti toks ar ne, jį priimti ar nepriimti. Iš vienos pusės labai paprastas atsakymas. Raštas sako, jeigu tu jau esi Jėzuje, tu esi naujas kūrinys, tai tu keitiesi. Ir jeigu ar mums priimti žmogų, kuris yra pasikeitęs, įrodo to atsivertimo vaisius, rezultatus, tai čia yra visiškai kas kita, negu kalbėti apie žmogų, kuris sako, esas kažkas, bet jis to neįrodo. Gerai. Kokiu būdu atsiskleidžia Dievo apsauga? Jeigu galiu pratesiant, vienas iš dalykų, jo, kuris krikščionims labai aktualu ir šitą dalyką propaguoja irgi ne tik tai krikščionis, tai yra malda. Ir malda į Dievą, kai visa gali egzistuojanti nuo pradžios ir neturinti pabaigos, jinai tu ateini į maldą su savo mintimis, ateini su Dievo ramumu ir Dievo nusiteikimu, pripildymu Dievo dvasios ir supratimu to gavimo patikinimo, supratimu, kad kaip be būtų audringa aplink, kas besidėtos, Dievas yra, kuris globoja. Taip, mums ir dėl to yra svarbus Dievo pažadai palikti šventajam rašte, nes Dievas užtikrina, kad jis nepasitrauks, jis globos. Neapleis savo vaikų. O mes kiek, mes kartais net nepagalvojam, kad Dievas apsaugoja nuo daugelio rūpešių arba nuo daugelio pavojų, kurių mes net nematom. Mes net neįsivaizduojam, su kuo mes susidurtumėm, jeigu Dievas nesaugotų, neglobotų. Todėl tiek šventasis raštas, tiek ir ta asmeninė patirtis santykiuose su Dievu. Jau paliudyja, kad Dievas yra mylintis Dievas ir jis iš tikrųjų žino, kas įvyksta mūsų gyvenimuose. Ir tol mes turėtumėm labiau pasitikėti juo ir dėkoti jam ir už tą apsaugą, ir už tą globą, nes tai yra reikalinga patiems mums, tai naudinga mums patiems. Čia kaip mūsų vaikai net neįsivaizduoja, nuo kiek daug dalykų mes juos apsaugom, ar ne, kasdienybėj.
O dirbam įsijuosi, kad tik jie saugiai auktų. Taip ir viešpats, aš manau, daugelis nevertinam iš tiesų, kas vyksta už mūsų nugarų. Gerai, Dievas pažada, jog per Abromą ateis palaiminimas visoms tautoms. Ne tik Abromui išsakė, bet ir jo palikonėms, ar ne? Kągi viešpats pasakė Jokūbui, kuris bėgdamas nuo savo brolio buvo vienas? Pradžios 28 skyrių 14 eilutė, 13-14 eilutė yra parašyta. Viešpats stovi prie ir sako, aš esu viešpats tavo senelio Abraomo ir Izaoko dievas. Žemė, kurios guli, duosiu tau ir tavo palikonėms. Tavo palikonės bus tokie gausus kaip žemės dulkės, tu išsiplėsi į vakarus ir rytus, į šiaurį ir pietus. Viso žemės gentis per tave. Ir tavo palikonis ras palaiminimą. Tai, kas parašyta. Taip. Ir atkreipdėmėsi, kad tai Dievas jau išsako Jokūbui, nes pirminis pažadas buvo duotas Abromui, o dabar Dievas jau kalbasi su Jokūbu ir Jokūbui tai pažada. Ir čia yra ta situacija, kai Jokūbas bėgo nuo savo brolio keršto, nes jis apgaulė pasisavino tą pirmgimystę, pirmgimio teisės. Ir kadangi Jokūbas bijojo brolio keršto, tai jis bėgo į, kaip nurodė jo mama, pas Labaną. Ir kelionės metu, tamsiu paros metu, jis užmigo ir sapnavo šitą sapną. Ir jis matė tos laiptus ir angelus, kurie kyla ir leidžiasi laiptais. Ir štai viešpats jis davė jam užtikrinimą, sakydamas, kad jis bus su Jokūbu ir aiškiai pasakė, kad visos žemės gentis per tave ir tavo palikuonis ras palaiminimą. Tai yra, Jokūbas dar neturėjo savo palikuonių, bet Dievas užtikrino, kad saugos jį, globos. Gal galėtum plačiau truputį išaiškinti, kokiu palaiminimu per Jokūbą ir jo palikuonis visos žemės tautos giminės bus palaimintos. Jo, čia kaip parašyta, kad visos žemės gentis bus palaimintos. Tai yra, ne jos pačios save palaimins, bet palaiminimas bus suteiktas jiems iš išorės. Tai yra, yra Dievas, kuris laimina. Tai yra vienas momentas, į kurį svarbu atkreipti dėmesį. Antra, viešpats laimina, mes sakom tokia visuotina palaima visus, nes kaip mūsų viešpats Jėzus pasakė, Dievas leidžia saulei tekėti ir virš piktų, ir virš gerų, ir lietui lyti, ir virš piktų, ir virš gerų. Taigi, tai Dievo toks palankumas žmonėms, bet čia kalbama apie specifinį palaiminimą, čia kalbama apie išskirtinį palaiminimą. Nes šituo specifiniu palaiminimu, jis, tas palaiminimas turi atitinkamas ribas, tai Dievas pažadėjo, kad šito specifiniu palaiminimu bus palaimintos visos tautos Jokūbe. Ir trečia, Paulius parašė laiške Galatams, trečiame skyriuje 16 eilutėje, kad pažadai buvo duoti Abraomui ir jo ainijai, čia kur mes skaitėm. Nėra pasakyta ir ainiams, nedaugiskaita, bet kaip apie vieną. Ir tavo ainiai tai yra Kristui. O jei priklausote Kristui, tai esate ir Abromo palikuonis bei paveldėtojai pagal pažadą. Todėl mes suprantam, kad kai Dievas kalbėjo Abromui, jis kalbėjo nurodydamas į ainį. Ir todėl ta linija Abromo vaikų, tai yra pagal Izaoką, tai atspindivo Dievo pažadą, kad ateis tas gelbėtojas ir suteiks palaiminimą visiems, kas priema jį. Koks specifinis palaiminimas per Kristo atitenka visiems, kurie jo tiki? Pats didžiausias, galbūt man, nežinau kaip kitiems, pats įspūdingiausias, kuris mane labiausiai sukrėtė, kada susipažinau su Dievu, tai yra pažadas, kad mes gyvensime. Ir jisai užrašytas pirmame tesalonikiečiams ketvirtame skyriuje nuo 16-17 eilutės. Tai yra tekstas, kuris kaip tu nelieki, ta prasme,
abejingas šiam tekstui. O pats viešpas, nuskambėjus paliepimui Arhangelo balsui ir Dievo trimitui, nužengs iš dangaus. Tuomet pirmiausia prisikels tie, kurie mirė Kristuje. Paskui mes, gyvėjai išlikusiai, kartu su jais būsime pagauti debesys, na, pasitikti viešpatės ore. Ir taip, visuomet pasiliksime su viešpačiu. Todėl guoskite vieni kitus šiais žodžiais. Tai yra milžiniškas palaiminimas. Taip, ir šitas palaiminimas, tai Senajame testamente kartuojamas vėl ir vėl. Kaip pranašo Izaijo knygoje, parašyta 25 skyriuje 8 eilutėje, jis visiems laikams sunaikins mirtį. Viešpats Dievas nušluostis ašaras nuo visų veidų. Savo tautos gėdą jis pašalins visur žemėje. Tikrai tai įvyks, nes taip kalbėjo viešpats. Ir apreiškimo Jonui yra parašyta 22 skyriuje nuo antros eilutės. Jonas matė regėjimą ir jis sako, aikštės viduryje tarp upės atšakų auga gyvybės medis, duodantis 12 derlių kiekvieną mėnesį vedantį vaisių. O to medžio lapai tinka tautoms gydyti. Nieko prakeiktino nebus. Mieste stovės Dievo ir avinėlio sostas ir jo tarnai garbins jį. Jie regės jo veidą ir jų kaktose bus jų vardas. Nakties nebebus, jiems nereikės nei žiburio, nei saulės šviesos, nes viešpats Dievas jiems švies ir jie viešpataus per amžių amžius. Štai yra vat, Dievo galutinis tikslas dėl kiekvieno žmogaus, kad kiekvienas žmogus gyventų amžinai. Ir visas tas išganimo planas, visa Biblija, visas šventas raštas. Tai veda link to, kad žmogus galėtų gyventi amžinybėje. Štai šituo pažadu ir gyveno tiek Seno testamento žmonės, izraelitai, kurie įtikėjo į Dievą, tiek tie, kurie priėmė Jėzų kaip Mesiją. Todėl tai yra tikrai nuostabus pažadas, viešpatės pažadas. Mhm. Čia ateina tokia mintis, kaip sakyt, susimastymui, kodėl daugelis mūsų, kai surandam Dievą, pats nuostabiausias dalykas, kad gyvensim amžinai. Pirma mintis, amžinybė. Įdomu, kodėl būtent mus taip labai traukia amžinybė. Ar tai dėl to, kad mes buvom tam sukurti, ar tai kažkoks toks vidinis ilgesys, ar tai būtų ir yra mūsų prigimtyje kažkur tai giliai, giliai, va tos troškimas amžinybės. Ar galima trumpai vieną tokią palyginimą? Irgi žiūrėjau laidą, kur kalbėjo ateistas tikintis evoliucija ir žmogus, kuris tiki sukūrimu. Ir tas, kuris tiki sukūrimu, jisai sako tokį pavyzdį. Klausyk, mes kalbam apie tai, kad viskas vystėsi, todėl kad, taip yra užprogramuota gamtoj. Bet mes turime pasakyti, kad bent tas vystimasis, kada Dievo žodį yra pasakyta, viskas dauginsis, tai yra suprantama. Bet iš kur tai ateina gamtoje? Juk negalėjo ta pirmoji ląstelė po X laiko būti viena ir galvoti, ką aš dabar vieną veiksiu, davai pasidauginsiu į dvi. Ta prasme, tai turi būti įdėta tame. Jeigu vyksta procesas. Taigi galimas daiktas, kad iš tikrųjų mes ilgimės to, nes Dievas sukurdamas mus įdėjo tą ir jis yra išlikęs troškimas, nors nuodėme, kaip nori, kaip ir labai stengiasi tai nužudytą troškimą, būti danguje, amžinai būti danguje su Dievu, gyventi amžinai gyvenimą. Tai kaip Salomonas parašė, kad Dievas įdėgė amžinybę į žmogaus širdį. Ir vadinasi, tai yra natūralu pa žmogų trokšti tos amžinybės ir mąstyti, kad jis gyvens, kad jis pasiliks, kad jis neišnyks. Mhm. Kai kurie žmonės tiek kančios patiria, kad jie nebenori iš vis nieko daugiau apie gyvenimą šnekėti. Yra ir tokių atvejų. Jo, čia yra kitas dalykas, kai žmonės kenčia, kai visą laiką, jeigu tenka susidurti su liga ir visą gyvenimą kenti nuo tos ligos, ir jeigu žmogus mano, kad amžinybė irgi bus kančia, tai tokios amžinybės žmogus nenori. Bet kai jis supranta, kad amžinybėje kančių nebebus, nebebus skausmo, nebebus ligų, bet jo fizinė sveikata, jo jėgos, jo energija bus atstatyta, tai žmogus pradeda ilgėtis tuom. Mhm.
Gerai, pakalbėkime apie savęs išsiaukštinimą. Nuo pat senovės iki mūsų dienų žmonės siekia ir siekia savai išaukštinti, tap didingais, karžygiais, dar visokiais didžiūnais, turtuoliais, galinguoliais. Atsitraukė nuo Dievo, žmonės pasitraukė į Šinaro kraštą, ten su savo visais tais tikslais, kaip sakyt, antidieviškais, didžiūniškais. Pradžios 11:4. Eime, sakė jie, pasistatykime miestą ir bokštą su dangu siekiančią viršūnę ir pasidarykime savo vardą, kad nebūtume išblaškyti po visą žemės paviršių. Taigi, vėlgi, kova prieš kažką, didžiūnai. Klausimas būtų, kodėlgi žmogui taip svarbu savai išaukštinti ir būti geresniam už kitus ir išsikelti savo autoritetą? Ne, pirmiausiai, galbūt galim prisiminti Kaino dienas. Kainas norėjo, kad jo žodis, tai, ką jis pasako, jo brolis Abelis, kad iš karto priimtų jo žodžius. Bet Abelis šlovino Dievą, garbino Dievą ir jis klausė Dievo valius ir nepatiko, nes Abelis jo neklausė. Ir aš te pasakyta, kad jis pakilo prieš savo brolį ir nužudė jį. Tai yra kažkoks tai jausmas, noras būti reikšmingu, noras išskirtinių teisių, noras valdyti kitus. Ir vat tai yra problema. Ir kai žmogus išaukština savo autoritetą, tai dažniausiai tai jis daro neteisėtais būdais. Ir Valiau, tu čia primeni man iškart istorinį įvykį, kuris vyko Anglijoje, tai yra Oliverio Cromwellio vadovaujama revoliucija, jeigu tai galima pasakyti, perversmas, kada buvo įkurta respublika. Ir dar 130 metų buvo iki tos Prancūzijos, jei ne daugiau net metų įvykio, kada buvo įkurta Prancūzija ir panašus įvykis. Dėl to, kad karalius norėjo būti labai reikšmingas ir su išskirtinėm teisė, parlamentas pasakė, viskam yra ribas. Tas egoizmas, savęs išaukštinimas irgi turi tam tikrą ribą, nors karalius manipuliavo, naudojasi to pasakymu, kad tai yra Dievo suteikta jam prigimtinė teisė nesiskaityti arba būti virš išskirtinių, su išskirtinėmis teisėmis virš visko. Mhm. Tai aš manau, kad tas valdymo ir norėjimas būti virš kitų teisių ir šeimose vyksta irgi mažesniam kalibre, bet ar nebūna, kad vienas iš sutuoktinių būna super valdingas. Gerai, ką mūsų viešpats Jėzus pasakė apie tos, kurie mėgsta labai išsiaukštinti? Oi, jisai Luko Evangelijoje pasakė, oi, kaip viskas gerai, taip ir toliau. Bejonės to nėra. Ir jisai sakė, jis tikrai nesakė, darykite savimilos kursus arba kursus, kaip reikia save mylėti. Ne, jisai sakė, saugokitės rašto aiškintojų, kurie mėgsta vaikščioti su ilgais drabužiais, būti sveikinami turgavietėse, užimti pirmosius krėslus sinagogose ir garbės vietas vaišėse. Tai yra išskirtinės teisės, norėjimas, susireikšminimas. Va čia yra tai. Tai buvo viena iš priežasčių, kodėl ta vyresnybė nepriėmė Kristaus, nes jie vertino savo autoritetą. O Evangelijoje pagal Joną, 5 skyriuje 44 eilutėje, viešpats pasakė, kaipgi jūs galite įtikėti, jeigu vienas iš kito priimate garbę, o tos garbės, kurie ateina iš vieno Dievo, jūs neieškote. Taigi, tai problema, vat, būtent, kad jie žiūri vienas į kitą ir save aukština vienas kito akise. Mhm. O tai pasaulis sudaryta nuomonė, kad jeigu tu, kaip sakyt, valdysi, būsi ten aukštesnis už kitus, tai bus laimė. Laimė kitų valdyme, žinai, kad tu valdovas, tu darai, ką nori. Iš tiesų, aš pamenu, kažkada tai buvo irgi tenai metų moters rinkimai Lietuvoje ir ten buvo viena pretendentė tokia moteriškė iš vieno kaimo. Visas kaimas ją iškėlė kaip pretendentė, nes jis buvo pati džiugiausia. Ir sakė, o kodėl, sako, jūs taip džiaugiatės? Dabar sako, kodėl jūs tokia laiminga? O sako, man taip džiugu už visus. Sako, va tas ten tą pasidarė, tas klimo mašinas, man tiek džiaugsmo. Suprant, kaip įdomiai gaunasi, kad nei save, nei iš savęs tą laimę semi į kitus.
Vat kuo tu kitų džiaugsmai džiaugies ir tave tai užpildo. Ir tai ir iš tiesų krikščioniška. Bet įdomu, kad pasaulis bando įrodyti, ne, ne, tu nevaldai, tu nelaimingas. Valdai, laimė. Taigi, tas suvaldymo, aišku, išdidumas, pasiputėliškumas, konfliktai, viskas to eina. Kaip tvarkytis už didumo nuodėme? Kaip mes tvarkomės? Jo, čia kaip jau paminėjai, iš tikrųjų yra labai svarbu, ką tu mastai apie kitą. Kas yra kitas žmogus tavo akise? Kaip tu jį vertini? O kai mes skaitom šventąjį raštą, tai pirmiausiai turėtumėm prisiminti viešpatės žodžius. Dulkė buvai, į dulkę ir pavirsi. Ir tuos žodžius reikia labai įsisavinti, įsisamoninti. O antra, mes šiaip gyvenime turime didesnį tikslą nei savo vardo išaukštinimą. Nes šitas tikslas yra nustatytas šventajame rašte. Tai yra Dievo numatytas tikslas. Ir mes turėtumėm kasdieną mirti savajam aš. Tai yra egoizmai. Ir mes neturėtumėm ieškoti to pasimėgimo žmonių pagirimuose. Bet turėtumėm gyventi šventosios dvasios artumoje. Tai yra patirti šventosios dvasios jėgą, šventosios dvasios galę. Todėl jeigu žmogus iš tikrųjų supranta savo nuodėmingumą, savo tai, kad jis yra išdidus, egoistas, tai reikėtų jam eiti pas Dievą ir visą tai Dievui pavesti į Dievo rankas, kad šventoji dvasia galėtų pakeisti širdį. Jo, nors valiau, taip smagu, kada tave kažkas pagiria, ar ne, kada vat. Taip, žmonės tave giria, tave aukština, nu kaip smagu. Ir dabar ateiti per šventąją dvasią ir sakyti, nu sutvarkyk, man čia blogai. Iš tikrųjų nėra lengva, bet tai yra būtina, ar ne taip? Nes žiūrėk, tai žmonės atmesdavo Jėzų, grinai, vat, būdami kitų įtakoj. Nes jeigu kiti girdavo jų tą blogą gyvenimo būdą, tai o peikdavo tuos, kurie priimdavo Jėzų. Tai pa žmonės nebūdavo tos motivacijos. Galbūt širdį žmogus norėdavo, kad Jėzus būtų jo gelbėtojas. Bet žiūrėdavo į žmonės, į kitus žmonės. Ir jų įtakoj išsižadėdavo jo. Tai yra istorija, tai paliudėja. Taip. Mhm. Ir dar keičiau pasižiūrėti tą istoriją, kada Jėzaus teisingi, paguodžiantis, suteikiantis viltį žodžiai, nedangstantis visą tą egoizmą, jie sako, reikia daryti taip ir taip, ir jie pasipiktina. Ir Jėzus tada sako, nu, jeigu jūs nenorit, galit ir mane ir palikti. Nors mes visada bandome vat, tokioj situacijai paguos žmogų, ne taip, ne paguos, o jį nudailinti, kad tik tai tu klausytų mane, likdamas egoistų. O Dievas sako, ne, egoizmą dėk į šoną, nes kitaip tu neįeisi dangaus karalystę. Atsimenu tą vietą, kur pasakyti, kiekgi užlubosi tabėjom kojom. Fariziejam, kur pasakė, ne? Taip, nors čia jau nebe šlubavimas, čia jau yra... čia įmi renkiesi. Taip. Gerai, klausimas būtų, o jeigu tavo vardą kažkas kitas aukština? Šiuo atveju norėčiau apie Abraomą pakalbėti. Ir Dievas pažadėjo, kad išaukštins jo vardą, ne? Taip, padarysiu iš tavęs didelę tautą ir palaiminsiu tave, išaukštinsiu tavo vardą ir tu būsi palaiminimas. Nu, sutikit, bet kuris iš mūsų norėtumėm, kad Dievas ateitų ir mumus kreiptųsi, sakytų, išaukštinsiu tavo vardą. Bet norint, kad taip įvyktų, tu turėti tik tam tikras sąlygas, iš tikrųjų. No, bet tu turi suprasti, kas tai yra, išaukštinsiu vardą. Ir turi suprasti, kas su tavim bendrauja ir ko jisai nori, nes kitai bus kaip po Saliamono mirties, kada buvo padalinta karalystė ir šiaurinė karalystė, aš dažnai maišau Jerobuamas, Jerebuamas šitos vardus, gavo tam, kuriam buvo pažadėta ir jis taip savęs išaukštino, kad jis nusprendė gali daryti bet ką, nes Dievas jam suteikė tik tai vieną dalyką – būti karaliumi šiaurinė Izraelio. Aha. Taigi net tame dalyke, kada ir Valius sakė, kad apie Abraomą, žiūrėkim, Abraomas irgi darė klaidas. Ir vis dėlto jisai ieškojo toliau Dievo ir Dievas sako, aš tave palaiminsiu, tu būsi didelė tauta. Bet ne todėl, kad
taip tu pasakai, todėl kad aš tai pasakau. Mhm. Čia matai du dalykai. Tiek Dievas išaukštino Abraomo vardą ir jisai turėjo misiją jo palikuonims. Tada klausimas, kokiu būdu išaukštino tą vardą? Tai būtent, ir kokiu būdu, ir kokia misija buvo. Taip, nes tai išskirtinė misija, nes daugiau ne vienas neturėjo tokios galimybės. Tai yra ne viena jokia tauta. Dievas ne vienai tautai nekalbėjo tų žodžių, kuriuos pasakė Abraomui ir kuriuos pasakė Izraelio tautai. O apreiškimų knygai parašyta, kad nugalėtojai Dievas duos naują vardą. Tai yra, sako, kurio niekas nežino, tik tais gavėjas. Tai yra vat, pažadas, kad iš tikrųjų taip žmogus gyvens amžinybėje ir turės tą naują patirtį. Taigi klausimas čia būtų, kaip išaukštino Dievas, kaip išpildė šitą pažadą ir kokia misija buvo jo palikonėms? Jo, tai labai svarbu, nes Dievas ne šiaip sau pasakė, kad išaukštins Abraomo vardą, bet Dievas tai kalbėdamas nurodė, kad Abraomo vardas bus žinomas karta iš kartos. Daugelis žmonių žinos Abraomą ir tai, kas įvyko Abraomo gyvenime. Ir pažiūrėkit, įstatymo knygoje, ketvirtame skyriuje, ketvirtoje eilutėje yra pasakyta. Tuo tarpu jūs, kurie ištikimai laikėtės viešpatę savo Dievo, šiandien esate visi gyvi. Žiūrėkite, kaip man viešpats yra įsakęs. Mokau dabar jūs laikytis įstatų ir įsakų krašte, į kurį esate pasirengę įžengti ir jį paveldėti. Laikykitės jų ir vykdykite juos, nes tai parodys tautoms jūsų išmintį ir protingumą. Girdėdami apie visus šios įstatus, jie sakys, iš tikrųjų, išmintingi ir protingi yra žmonės šios didelės tautos. Ir kokia tauta turi tokius įstatus, įsakus, teisius, kaip šis įstatymas, kurį jums duodu. Taigi, Abraomo palikuonis turėjo liudyti visoms tautoms teisingus Dievo įsakus. Ir tokiu būdu tas Abraomo vardas yra išaukštinamas, nes jis tapo didelės tautos tėvu ir tuo pat metu ta Dievo veikla Abraomo gyvenime ir Abraomo palikuonių gyvenime parodo, kad Dievas pildo pažadus, kuriuos jis sudarė su patriarchu. Ir tauta, ji turėjo pasižymėti atitinkamą išmintimi, nes tie įstatai parodė tos tautos protingumą. Panašiai. Atsiprašau, ir gyvenimo būdą. Ir gyvenimo būdas, taip, ir mes pasižiūrėkim, mes kaip adventistai, tai esam pašaukti tokiai pat misijai. Išaukštinti Dievo išgelbėjimo planą, išaukštinti Dievo žodį, skelbti apie Kristų, kuriame yra išgelbėjimas, ir tai yra pagrindas, kad žmonės jame atrastų amžiną gyvenimą. Ir kad jo mokymas sklistų, kad jo mokymas žmonės girdėtų. Pirmam Petro laiške antrame skyriuje, devintoje eilutėje parašyta, jūs esate išrinktoji giminė karališkoji kunigystė, šventa tauta, įsigytoji liaudis, pašaukta išgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių į savo nuostabę šviesą. Tai yra misija, kuri duota bažnyčiai. Mhm. Galima čia dar biškiai rezumuojant, norėjau paklausti, kuom skiriasi apskritai, ką reiškia vardo išaukštinimas žmonių. Pas mus mes žinome, kaip sakyt, kasdieniai kalboje vardo išaukštinimas reiškia kažkokią didybę, galybę. Ką reiškia Dievo supratimu vardo išaukštinimas? Tai yra ir paaiškinta, sako, tu nebebūsi vadinamas Abraomas, tu būsi vadinamas Abraomas. Tai yra tapsi daugybės tautų tėvų. Ir tas vardo išaukštinimas nurodė į Dievo planą, tai yra pažada, kad tai išsipildys. O Abraomui tada buvo apie 100 metų amžiaus, jis neturėjo palikuonių. O Dievas pakeitęs jo vardą, jis sutvirtino jo savo pažadą, kad taip jis taps daugybės tautų tėvu. Ir tai nieko bendro neturi su tiek puikybė, tiek su išdidumu ar šitom kitom savybėm, kurios mes prisisekti mėgstame, ar ne? Taip, mes tai nieko bendro neturi su ta puikybė, nes raštas kalba apie Dievo išgelbėjimo planą ir apie tai, kad Dievas išgelbėjimo planą gali įvykdyti per tuos, kurie nuolankiai priima jo žodį.
Ir Abromas palenkė savo širdį ir Dievas matė, kad jis mokys to ir savo vaikus gyventi pagal Dievo žodį. Ir jis galėjo dėl to įgyvendinti savo planą per jį. Ir kai Valis sako, kokia čia gali puikybė būti, jeigu penkiaknygė sako, kad ateivis tavo šalyje, tu jį turi gerbti, mylėti ir jo pasirūpinti. Ir jeigu jis neturi maisto, tu turi jam duoti. Kokia čia gali būti puikybė, jeigu yra sakoma, kad jeigu tau yra kažkas skoloj, tu turi nubraukti tą skolą. Arba tu paleisti iš vergijos turi, arba dar kiti dalykai, kurie rodė rūpestį kito atžvilgį. Tai apie kokią puikybę galim kalbėti. Mhm. Gerai, rezumuojant pamoką, Algimantai. Mes kalbėjom šiek tiek apie tą nuostabią mintį, viltį, apie kurią aš nekėjau, kad kurie Dievas mus drąsina šioje neįprastame pasaulyje, ta prasme, kuriame valdo vis dėlto egoizmas. Nors mes turime tam tikrus krikščioniškus pagrindus, vis dėlto Dievas drąsina mus, kad mes esame skydas. Ir ar yra pandemija, ar nėra pandemija, ar vyksta karas, ar ne, jis yra skydas. Ir be visų tų palaimų, kurios yra kasdieninės, tie džiaugsmai, jis dovanoja specifinį dalyką, specifinę dovaną, tai yra amžino gyvenimą per ir su Jėzumi Kristu. Tai ir todėl turim prisiminti, kad kaip Dievas pažadėjo Abromui, kad bus pakeistas jo vardas ir kad jis taps daugybės tautų tėvo. Taip pat Dievas pažada, kad kiekvienas, kuris įtiki į Kristų, kuris priima Kristų, jo vardas nebus išbrauktas iš gyvasties knygos. Tai yra pasiliks per amžius. Tai yra, mes kalbėdami apie vardą, matom tokią reikšmę šventajame rašte. O iš šios temos, ką mes nagrinėjom, tai galime suprasti, kad taip Dievas trokšta, kad mes priimtumėm jo sandorą ir matytumėm, kaip jis išpildė savo žodžius pasakytus Abromui per visą istoriją. Ir kad mes pasitikėtumėm juom, kad mes priimtumėm Kristų į savo širdį ir atrastumėm ramybę Kristuje. Ir iš tikrųjų Dievo žodžio vykdymas suteiktų mums tą pasimėgimą. Įdomu dar ta mintis, kad Dievas pasakė ir tiek nebijok, ir skydas, ne koks ten kalavijas, nebijok, ten visus išdaužysi, čia bus išaukštinsiu, štai čia tu visus paimsi, ar ne? Aš manau, kad Dievas iš tiesų ramybės Dievas ir apsaugos, ypač kai rūpinasi pačiais silpniausiais, žiūrėk, kuo esi silpnesnis, tuo tu esi labiau apsaugotas, ar ne? Kaip meškos ausy, kaip sako. Taip, nes kai žmogus silpnas, jis pasitiki Dievu, nes jis jaučia savo silpnybę ir tai leidžia Dievui ypatingų būdų globoti. Aha. Gerai, dėkoju Algimantai, Valiau jums šiandien už pamokos pravedimą. Dėkoju jums, brangų žiūrovai ir klausytojai, kad buvote kartu. Šiam kartui tiek, lauksime jūsų prisijungiant sekančią savaitę. Sudiev. Sudiev.